pirmas lūžis buvo, kai studijavau Šiaulių universitete, magistratūrą ir pagal Erasmus programą išvažiavau į Helsinkį. Ir liktai ten mūsų Šiauliuose mokino, ten reikia kabutėse atrasti savo stilių ir jį visą gyvenimą naudoti nuobodžiai daug kartų, tada visi tave atsimins ir pradės vertinti. Tai vat buvo toks įkalta ir ten Drobė aliejus ir aš nuvažiavau į Suomiją ir darau, mes ten visi tapom, darom ir buvo žiauriai geras dėstytojas ir sako, Dainiau, sako, tu viską gerai, sako, žiūrėk, sako, kiti padaro ten po 1-3 darbus, sako, o tu dar to pačio nepabaigęs. Tu labai gerai, tu ten sluoksnius dedi, tu ten pasiemi tą ir nuo pradžios iki galo ten darai. Bet sako, pabandyk išsilaisvinti nuo to. Eik į plotį, pasiimk didelės drobės, mažas drobės. Vienu metu daryk ant 5-6 darbų. Studijos didžiulės, gigantiškos, tu gali prisiklijuoti po 5 didžiulės drobės ant sienų ir jas laikyti visada ir ant jų grįžti, tapyti, taip toliau. Ir man viskas susikeitė, aš pamačiau, kas yra laisvė, kas yra kūrybinė laisvė. Kai su aliejiniais dažais šito įpročio pradėjau tas didelės drobės tapyti, man nebešina, brangiai gaunasi, nes tada daug klysti, ant viršaus reikia dėti, tai dažai ilgai džiūna, o jie Suomijoje brangus yra. Tai vieną tik tapybos darbą tokį padariau su alieju, prasidėjo akrilas. Ir galvoju, jeigu aš čia taip eksperimentuoju ir jaučiu visišką laisvę vidinę, tai man net nebūtina pirkti tą gerą tapybinę akrilą, kuris kainuoja lygiai tiek pat kiek aliejiniai dažai. Aš galiu statybinę akrilą nusipirkti didelę dėžę dažų, pigmentų ir su jais vėlgi naudotis ir žaistis, jaus tą didelį malonumą kaip vaikas, taškytis ant didelių drobių, ant mažų drobių, žiūrėti čia, įsižiūrėti viską. Ir tada supratau, kad kas yra laisvė. Pati ta skarda diktuoja, kad tu negali laisvai taip sluoksniais tapyti, kaip anksčiau tapydavau su akrilu, eksperimentuoti. Todėl atsirado tam tikra struktūra ir tie darbai buvo, kaip pamatai, kad, pavyzdžiui, vienas, kur tas horizontalus yra, apačioje kaip jūra aš tokia padariau ir palikau, jis man ilgai stovėjo, aš nežinau, kaip toliau judėti ir paskui galvojau, ką aš įsivaizduoju, kai guliu prie jūros. Tuščią liniją matai, nieko lyg tai daugiau nėra. Ir tada įsijungia vaizduotė kažkaip. Tada kažką tau savo galvoji. Reikia padaryti tokį spalvotą burbulą tarp minčių, tarp kažkokios vaizduotės burbulą. Ir aš jį pradėjau lipdyti. Grinai, vieną formą padariau, vienos spalvos. Džiuvo, nes alkidiniai dažai ilgokai džiuvo, per naktį paliko. Paskui pasistatau gal. Aš galvoju, čia reikia tokios spalvos. Ir va taip lipdžiau, aš kiekvieną dieną vis po kelis dažų kažkokius tai formas uždedu. Su kreida tiesiai ant pasibraižau, kaip man atrodo, jeigu netinka nuvalau, vėl pasibraižau ir va taip lipdžiau ir žiūrėjau, kur nueis ir galvojau, kad tik nepersodrinčiau, kad paskui bus jau per vėlu. Tai reikėjo visada gerai įsižiūrėti, kad ar dar reikia kažko dėti, ar nebereikia dėti. Aš tiksliai nežinau, kur toliau nueisiu, bet nesinorėtų to smalsumo, tos laisvės vidinės prarast kažkur, kad galėsim, reikia vieną liniją eiti ir eiti iki galo tik reikia. Manau, kad aš neiškentėsiu ir judėsiu toliau. Gal bus pauzės, gal bus vėl kelionės, nes pakankamai nemažai metų, kol dirbau Danijoje, aš dirbtus pinigus visus investavau kelionės. Tai pusę metų dirbu Danijoje, pusę metų išvažiuoju Arabų šalis, 4-5 mėnesius, vėl grįžtu čia ir vėl Indija, 4 mėnesiai, vėl ten, vėl čia, vėl Indija, vėl žodžiu. Ir visus tuos 5 metus buvo vienoj vakaruose uždirbu pinigus, rytuose juos išleidžiu. Besibastydamas tą bilietą pirkdavau vieną pusę
ir kol išleidžiu pinigus, tol pastaus. Ir žiūriu, kur nukreips. Pavyzdžiui, vieną kartą keliavau į Egiptą, planavau ten išbūti 4-5 mėnesius, bet gavosi taip, kad po 2 mėnesių aš iškeliavau toliau į Jordaniją, Siriją, Turkiją ir grįžau po 4,5 mėnesio, visai net nežinodamas, kad aš tose šalyse būsiu. Tai vėlgi gal bus mano kūrybiniai kažkokios pauzės kūrybinės, kurios duos tam tikrą vaisių, kūrybinį vaisių kitokį, apie kurį aš net nežinau, gal aš pradėsiu performance meną, gal rašyti pradėsiu daugiau, aš nežinau. Bet aš stengsiuos būti atviras ir sąžiningas savo potyriam ir savo vaizduotėjai.